Tiesa yra svarbu. Patojas Algirdas Žukauskas. Gerbiamas pavaduotojau, per šią naktį tokie du įvykiai Tauragėje įvyko. Kaip jūs galėtumėt juos pakomentuoti? Ir galbūt pasakyti, ar kodėl, kieno čia kaltė, kad tokie įvykiai vyksta? Ar čia įstatymas kaltas, ar dar kas nors? Nu, ką čia pasakyti galima? Mano asmeniško įsitikinimo, tai čia mano asmeniška nuomonė, kad kaip ten bebūtų, vis tik tais tiek valdžios organai, tiek teismai daugiau rūpinasi, kaip apgint kaltininką, o ne kaip apgint, kaip apsaugot tą paprastą žmogų, patį nukentėjusį. Здорово, бахуры. Šaudė, vien žodžiai, ir iš automašinos 0259. Buvo keletą, vien žodžiai, šūvių padaryta ir iš policijos darbuotojų. Per anksti sakyti, kad įvykio aplinkybės yra aiškios. Tiesiog sako, ateinam ir baisu. Gali net, kad ir dienos vidurį atsitikti toks sako atvejis, kad gali sprogdinti, o mes čia tie kaip pirkėjai. Nu, tai kad tai. Vienu žodžiu, niekam nelinkyčiau tokios nuotaikos. Aš juos visus pasodinsiu. Sako, užmokesčio prašė, nemokėjo matyti dėl to ir taip. Kas jis toks esat, kad aš jums atsakinėsiu klausimus? Aš esu Skirmantas Malinauskas, kurį jūs padavėte į teismą, ką tik tai. Galvojate, kad kiekvienas galėtų man skambinėti su manim kalbėti? Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, jūs mano Patreon paskyroje arba mano YouTube kanale. Pirmiausia, visus su šventėm, ačiū labai, kad esate čia. Jūsų parama man dabar reikalinga tikrai kaip niekada. Ir kai aš sakau mano Patreon kanalas arba mano YouTube kanalas, aš turbūt turėčiau sakyti mūsų YouTube kanalas, mūsų Patreon paskyra, nes tai iš tikrųjų mūsų jau yra daug. Ir mes visi šito kanalo ir šitos paskyros galim labai greitų laikų netekti. Davai susitarkim, nėra tokio dalyko kaip blogos žinios. Yra blogas požiūris į žinias. Žinote, sako, kad kūčių naktis yra ta naktis, kai vyksta stebuklai. Na, mano šuo, bitė, neprabilo. Niekam čia nerūpi! Bet stebuklai iš tikrųjų vyksta ir apie tai mes šiandien pasikalbėsime. Na, aš 15 metų dirbau žurnalistu, man teko būti ir teisme atsakovu, bet niekada nesu susidūręs su tokia situacija ir pasakysiu atvirai, aš niekada nesu girdėjęs, kad kažkas kitas būtų susidūręs su šita situacija. Aš praleidau šventes keletą dienų ieškodamas precedentų, kad taip būtų atsitikę Lietuvos teismuose ir niekada taip atsitikę iki šiol nebuvo. Tai iš tikrųjų aš manau yra apie ką pasikalbėti. Jeigu labai trumpai įžangai, tai aišku, aš manau, kad visada savo gyvenime buvau toj pozicijoje, kur teko bendradarbiauti su teisėsauga, nes aš buvau žurnalistas, teko bendrauti su pareigūnais, turiu daug šaltinių, tikrai įgijau pasitikėjimą, aš manau, kad elgiausi visą laiką padoriai, niekada iš nieko ten kokių kyšių neėmiau ir panašiai. Lygiai taip pat man teko ir su teismais bendrauti ir galų gale net ir dabar būdamas vlogeriu, aš manau, kad kaip ir būdamas premjero patarėjų, kaip ir būdamas žurnalistu, aš manau, kad prisidedu prie to, kad žmonėm, kurie pažeidinėja įstatymus, kurie sukčiauja, kurie elgiasi nesąžiningai, jiem gyvenimas būtų šiek tiek sudėtingesnis. Bet taip jau susiklostė likimas, kad aš dabar pats esu tas žmogus, kuris pažeidinėja Lietuvos Respublikos įstatymus. Aš labai tikiuosi, kad aš toks būsiu labai labai trumpai, iki kol aukštesnės instancijos teismas priims sprendimą. Viską jums tikrai papasakosiu, bet mano šventės, aišku, praėjo labai įdomiai. Tai yra
Arūno Pukelio Šviniaus dėka viskas pasisuko taip, kad aš dabar esu, na, sakykim, tai persekiojamas antstoliu, jiem esu skolingas ir reikės apmokėti jų darbą. Taip pat man gali būti skiriamos baudos iki 300 eurų per dieną, kas tikrai susidarys labai labai nemaža suma. Na ir tiesą pasakius, net ir šito epizodo įrašymas yra labai labai komplikuotas, nes man uždėta krūva ribojimų, maža to aš dar galiu sulaukti nuobaudos iki arešto ar net laisvės atėmimo iki 2 metų. Vien už tai, kad aš kalbu apie tai, na pavyzdžiui, jeigu koks nors teisėjas nuspręs, kad aš jį įžeidžiu. Iš karto pasakau, kad mano procesas nėra slaptas, mano procesas yra viešas, aš komentuoti sprendimus galiu, sąmoningai tikrai gerbdamas teismą ir vykdydamas teismo sprendimus, aš tikrai neminėsiu čia nei teisėjų vardų, nei pavardžių, tikrai atsiribosiu nuo jų asmenybių ir sąmoningai susikoncentruosiu tik tai teisinius argumentus. Kodėl aš negaliu įvykdyti teismo sprendimo, kuris man yra dabar skirtas, ir kodėl aš manau, kad tai yra labai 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 pavojingas precedentas, kurio aš niekada gyvenime nesu iki šiol sutikęs. Taip pat aš manau, kad tai yra tas stebuklas, tas kalėdinis stebuklas, kuris visą laiką atsitinka, kai Arūnas Pukelis Švinius atsiduria teismuose. Na tiesiog pasižiūrėkime patys. Tam, kad labai ilgai neužtruktume, nes tų teistumų yra daug, pažiūrėkime į 3 paskutinius, jie yra patys aktualiausi mum. Taigi čia yra paskutinis Kauno diena, žurnalistė Greta Čežinauskaitė rašo 2015 m. gruodžio 11 dieną. Nuo kalėjimo išsisukęs Švinius gyrė Kauno teisėją. Lietuvoje labai mažai teisėjų, kurie galėtų Pukelį išteisinti. Išgirdęs, kad Enriko daktaro byloje atsipirko tik bauda, pareiškė Arūnas Pukelis kriminalinėme pasaulyje žinomas Šviniaus pravardę. Iškalbinga aritmetika, vadinasi straipsnio skyrius. Baudžiamasis kodeksas Šviniui pranašavo kalėjimą, tačiau Kauno apylinkės teismo teisėjas Virginijus Kalkauskas už Enriko daktaro pagrobimą Arūnui Pukeliui skyrė tik 2259 eurų baudą. Štai čia yra prieš paskutinis Arūno Pukelio Šviniaus teistumas, Klaipėdos apygardos teismas, 2009 m. gruodžio 2 diena. Tai yra 2 sujungtos bylos, kodėl teismai jungia bylas, dėl to, kad jeigu bylos yra panašios, tai yra ir pigiau, ir valstybė, ir proceso šalim, efektyvesnis procesas. Na ir dar vienas dalykas, tai yra be jokios abejonės žymiai aiškesni nuosprendžiai, kai mes kalbam apie teisėjus, kurie gali gilintis iš karto į visas panašias bylas. Aš tai sakau dėl to, kad mes prieisim toje prie mano istorijos ir pamatysite, kiek tai svarbu. Na, bet kalbant konkrečiai apie šitas 2 bylas, tai viena iš jų yra tokia, kad Arūnas Pukelis Švinius savo prabangiu Mercedes-Benz važiuoja, jį sustabdo patruliai, Tomas Janikonis ir Marius Merkelis, paprašo dokumentų, na ir Arūnas Pukelis Švinius atsako, ką jūs manęs nepažįstat, ar jums nieko nesako mano pavardė, po to jisai pagrasina, kad jeigu dar kartą bus sustabdytas, tuomet atvažiuos ir padėks visus pareigūno Merkelio ūkinius pastatus. Nu, šitie Tauragiai, šitokie vienaragiai gaisrai jau galima sakyti ne pirmi, bet šitie gaisrai pasižymė tik tai savo vienaragiu tokio ciniškumu ir galima sakyti žiaurumu. Na, policijos pareigūnų grasina. Kitas epizodas taip pat plačiai žinomas, tai yra Arūnas Pukelis Švinius važiuoja savo prabangiu Mercedes-Benz automobiliu, šalia važiuoja tuometinio Tauragės vicemero RM, tai yra Raimondo Motemaičio automobilis Audi 80, angalinių gale sėdi jo 2 mažamečiai vaikai, dukra ir sūnus. Šviniu nepatinka, kad Audi dulka važiuodamas per žvirkelį, tai yra jisai iššoka iš savo automobilio, pribėga prie Audi automobilio, griebia Raimondą Motemaitį už veido, apspjauna automobilį, šaukia, na, Raimondas Motemaitis kreipiasi į policiją. Tada, kadangi mašinoje buvo 2 mažamečiai vaikai, dukra 8 metų, sūnus 6 metų, jie išsigandę pradėjo šaukti, tai tada jisai maždaug laimė tavo, kad turi vaikų, o tai nežinau, ką būčiau padaręs, trinktelėjo durim, uždarė dureles dar kartą ir eidamas apspjovė priekinį stiklą. Už abu šiuos epizodus Arūnui Pukeliui Švinį yra skirta po 6500 eurų litų baudos. Na ir 2009 m. gegužės 2 diena Lietuvos ryto Arvido Lekavičiaus tekstas, Lietuvos ryto žurnalisto žinomo Kauno verslininką terorizavęs Švinius atsipirko tik tai menka bauda. Na ir čia rašoma apie tai, kad
Teistas ne kartą Pukelis, čia kalbama apie 3 kartus, bet pamatysite, kad tas skaičius yra didesnis, tai aiškiai matysis nuosprendyje, kurį aš jums parodysiu Enriko daktaro byloje, yra 5 teistumai, taip pat dar vienas teistumas yra Vokietijoje, na ir taip pat Enriko daktaro teistumas byloje prisideda, tai iš viso yra 7 teistumai mano skaičiavimu. Taigi yra situacija labai paprasta, Arūnas Pukelis Švinius terorizuoja to po centro vadovą, Aurelijų Rusteiką, na, man jau baisu yra cituoti Arvido Lekavičiaus tekstus, nes aš būtent už tai Arūno Pukelio Šviniaus ir esu dabar užpultas, įskaitant ir antstolius ir visą kitą, būtent už teksto citatą, o ne už savo paties pasakytą teiginį, na, bet šiuo atveju aš jums tiesiog pažymiu, jūs galite tai perskaityti, aš nieko nesakysiu, ką sako Arūnas Pukelis Švinius, kuris šiaip jau bando labai vaizduoti mandagų ir tokį išlaikytą verslininką. Na ir taip pat galbūt aš jau galiu pacituoti, dėl to tikiuosi ieškinio nebus, nors nebejoju, kad ir šitas epizodas bus skundžiamas. Štai ką sako Arūnas Pukelis Švinius. Aš tą Garbanių, Aurelijų Rusteiką, pakasiu, per kelias sekundės sumedžiosiu, jis man vaikščio su plasmasinė galva. Viskas, neturiu ką šnekėti, ruoškitės laidotuvėms. Šaukte šaukia Pukelis. Na ir vėlgi, kokia yra bausmė, kad visi suprastų, tai yra 700 tūkstančių litų klausimas, kurių jis reikalauja iš Rusteikos. Tačiau teismas nusprendžia, kad tai nėra turto privartavimas ir tai yra tiesiog savivadžiavimas, skirta bauda yra vėl 6500 litų. Čia galima pridėti tik tai, kad teismai ne tik visada renkasi praktiškai mažiausia sankcija iš arešto, baudos ir iš laisvės atėmimo visą laiką yra pasirenkama bauda. Dar daugiau čia galima pasakyti, jeigu Arūnui Pukeliui Šviniui būtų inkriminuotas turto privartavimas, o ne savivadžiavimas, be jokios abejonės ten galimybė skirti baudą nebūtų, būtų net ir už lengviausią šio nusikaltimo formą laisvės atėmimas iki 6 metų. Na, o jeigu būtų kalbama apie Enriko daktaro pavėžėjimą bagažinėje, jeigu būtų įrodyta visiškai akivaizdus dalykas, kad Arūnas Pukelis Švinius naudojo smurtą, tokiu atveju jam taip pat nebūtų jokios alternatyvos, būtų arba areštas, arba laisvės atėmimas. Bet visais atvejais yra skiriamos baudos. Kodėl aš tai sakau? Dėl to, kad mes dabar prieinam prie mano istorijos ir pasižiūrėsime, aš tiesiog noriu palyginti, ar ne, už tokias veikas, už tokio pavojingumo veikas, kokios baudos yra skiriamos, na ir kas laukia manęs. Įsisiautėje sukos reikia biškį prigesinti. Labai paprastas siužetas, labai, labai paprasta istorija. Jūs puikiai žinot, ar ne? Jūs puikiai žinot 2 dalykus. Vienas dalykas, kad Arūnas Pukelis Švinius kreipėsi į teismą, aš apie jį esu padaręs turbūt jau 10 epizodų, gal 11. Na, aš juos pradėjau daryti dar birželio mėnesį ir aš pamačiau, kad iš tikrųjų pasisekimas didžiulis. Beje, jis labai akcentuoja, kad visi mano populiariausi epizodai yra apie jį, tai tikrai taip nėra. Trejetuke yra vienintelis epizodas, taip, jo Šviniaus imperija pasižiūrėjo daugiau negu 400 tūkstančių šitą video, bet toliau ir antroje ir trečioje vietoje yra ne jo temos, o 10-tuke taip pat yra mažuma epizodų, kurie yra susiję su Šviniumi. Bet vis tiek ta tema iš viso jau dabar atsibosta. Aš dabar bijau, kad jūs išgirsite vardą Švinius ir jūs galvosite, o dieve, jis vėl apie tą patį jau nusibodo klausyti. Kai jisai kreipėsi į teismą, aš sakau, okei, aš 15 metų dirbau žurnalistu, aš per tai perėjęs, man čia nieko nėra naujo, pamatysim. Aš esu ne kartą ir buvęs ir visuomenės etikos informavimo komisijoje, tuo metu dabar asociacijoje, man teko ir būti svarstomam ir žurnalistų etikos inspektoriaus tarnyboje, ir lygiai taip pat kalbant ir apie teismus, ir kažkaip visur man pasisekdavo laimėti, apginti, na, aš nesu tas žmogus, kuris iš tikrųjų linkęs labai lengvai mėtyti žodžiais, kurių paskui negalėtų pagrysti. Kai aš pamačiau Šviniaus ieškinį, ar ne, aš supratau, vėlgi jis ten buvo ne iš pirmo karto priimtas, jį reikėjo taisyti, jis ten pridėjo kažkokio kosmoso, ta prasme, jis ten sociologinės apklausas pridėjęs, kaip tai pakenkė jo reputacijai. Aš yra daug žmonių Lietuvoje, kurie iki mano epizodų nežinojo, kad Švinius yra organizuotas nusikalstamos grupės veikusios Tauragėje vadovas, ar ne, aš kažkaip tuo labai abejoju, nu, bet nesvarbu, ar ne, jisai ten pridėjo iš komentarų krūvą, ar ne, 4 kilogramai siunta, 100 puslapių, ar ne, jis netgi nusamdė ekspertą, filologą, kuris išanalizavo mano ten iššifruotus visus tekstus
ir pasakė, ką aš turėjau galvoje, ko aš neturėjau galvoje, nors man atrodo, kad aš kalbu labai labai aiškiai, aš stengiuosi vengti dviprasmybių ir galų gale, net jeigu jau samdyti tą ekspertą, tai galbūt reikėtų daryti teismo posėdžio metu, tada, kai kyla koks nors ginčas, ką aš turėjau galvoje arba ko neturėjau galvoje, tada teismas turėtų parinkti nešališką ekspertą, kuris pateiktų savo išvadą. Mano tėvas dirbo dabar jau yra pensijoje, bet dirbo būtent teismo ekspertu ir atlikinėjo teismo ekspertizės, kalbant apie fonoskopinės ekspertizės ar ne garso įrašo ekspertizės. Ir Švinius paprašo vieno paprasto dalyko. Jisai akivaizdžiai supranta, pirmas dalykas, jis paprašo iš manęs 90 tūkstančių, ar ne, 87 tūkstančių, ten 250 ar 520, nesvarbu, apvalinkim 90 tūkstančių. Tai yra kosmosas, ar ne, tokių sumų apskritai gyvenime aš neatsimenu, kad kažkas prašytų už tai, kad būtų žeista garbė ir orumas, ypač 7 kartus teisto nusikaltelio, kiekgi ten ta garbė ir orumas yra verti. Bet Švinius argumentuoja to, kad jeigu tai būtų mažesnė suma, tai man tai nebūtų jokia prevencija man ateityje nekartoti pažeidimų, nors net pažeidimai jokie nėra įrodyti, ar ne? Tai bet kuriuo atveju aš galiu paklausti tada, Šviniau, tavo paskutiniai nusikaltimai, ne šiaip civilinė teisė, ar ne, ne šiaip pažeidimai administracinių nusižengimų kodekso, bet tavo nusikaltimai buvo įvertinti baudomis, kurios visos buvo keli tūkstančiai eurų arba keli tūkstančiai litų. Galima paklausti, tu sakai, kad manęs nesustabdys, jeigu aš negausiu 90 tūkstančių, tai reiškia, tos baudos tavęs tikrai nesustabdys. Tai reiškia, kad tos baudos buvo tiek neproporcingos, kad tai buvo spjūvis mums visiems į veidą. Tu dabar tai sakai, pats tai konstatuoji. Tavo pajamos už mano yra dešimtimis kartų didesnės. Reiškia, teisėjas skirdamas tokią baudą, iš tikrųjų, ne tik, kad neįvykdė teisingumą, ar ne, jisai leido tau tiesiog nenubaustam išeiti iš šito proceso. Ar tu turi 7 teistumus, ar 6, ar 5, iš principo jokio skirtumo nėra. Dar daugiau man yra keisčiausia, kaip tu vertini mano pajamas, nes jie skaičiuoja mano visas pajamas gaunamas iš Patreon, tarsi taip, lygtais aš jas gaučiau, ar ne? Jie neskaičiuoja Patreon mokesčių, jie neskaičiuoja mokesčių, kuriuos aš turiu sumokėti, jie neskaičiuoja visų mano išlaidų patiriamų, kurias aš patiriu darydamas epizodą. Ta suma yra mano pajamos už kelerius metus, jeigu tai paėmus. Tai akivaizdu, kad jis nesitikė, kad teismas tikrai ją tokia priteis, tai būtų absoliučiai neproporcinga, nors aš dabar jau nebežinau, iš tikrųjų, dabar jau sunku spėliot. Lygiai taip pat, kai aš pasižiūrėjau, ką jisai skundžia, ar ne, pavyzdžiui, Švinius skundžia mano tekste pasakytus teiginius. Tekstas buvo parašytas 2013 metais, portale 15 minučių, kai aš dirbau žurnalistu. Tai yra, įsivaizduokit, jeigu aš dabar surašiau kažkino tekstą, kuris buvo rašytas prieš 7 metus, ir aš sakyčiau tam žurnalistui, ten buvo netiesa, dabar prašau tai paneiginėt. Švinius puikiausiai žinojo, kad ten buvo tiesa, jis puikiausiai buvo skaitęs tą tekstą, su juo susipažinęs, jisai buvo pirmoje pozicijoje 15 minučių, ar ne, tai buvo labai gerai skaitomas tekstas. Tenai minima Švinius, ar jūs manote, kad jis to teksto nematė? Tuo metu jis nereiškia jokių pretenzijų. Praeina 7 metai, jisai jaučia, kad po 7 metų niekas tau nei tų šaltinių dabar galės pateikti kažkokių įrašų ar panašiai, tiesiog per daug laiko praėjo, sako, dabar aš prašau, man paneiginėkit. Na, tokio lygio dalykai. Ir arba ten yra prašoma paneiginėti dalykai, kurie yra išrašyti juodu ant baltu pilos medžiagoje, ten iš tikrųjų nieko paneiginėti nereikia. Tai, aš galvojau, su tokiu oriniu ieškiniu, jokių problemų absoliučiai nebus. Ir svarbiausias dalykas, trečias dalykas, ar ne, Švinius reikalauja, kad mano video būtų nedelsiant ištrinti. Tai yra per vieną darbo dieną nuo ieškinio pateikimo kaip ieškinio užtikrinimo priemonė. Ką tai reiškia, ar ne? Tai reiškia, kad visiškai nepradėjus nagrinėti, nepateikus mano atsiliepimo, nesiaiškinant, ar tai tiesa ar netiesa, jisai sako, viską ištrint. O paskui jau žiūrėsim. Na ir Vilniaus apylinkės teismas neabejotinai iš tikrųjų netenkina tokių prašymų, netenkina nei vieno to prašymo ir labai aiškiai pasisako, kad tokie prašymai prasilenkia ne tik tai su teisė, bet ir su sveiku protu. Nes tu negali iš pradžių ištrinti, o paskui aiškintis, ar ištrinti iš viso reikėjo. Čia tas pats, kas kelių eismo policininkas sustabdytų automobilį ir sakytų, susimokėkit baudą už greičio viršijimą. O paskui, ar viršijo ar ne, aš pamatuosiu jau vėliau kažkada. Juk būtų absurdas. Tai, mes iš to pasijokiam, Švinius su savo atstovais kreipėsi į Vilniaus apygardos teismą, skusdamas būtent Vilniaus apylinkės teismo sprendimą. Mes atsakėme į tą skundą, bet aš, tiesą sakant, visiškai to nesureikšminau, nes aš puikiai supratau, kad neatsiras Lietuvoje teisėjo, kuris mane įpareigotų trinti epizodus, net neprasidėjus nagrinėjimui. Tai yra neįmanoma.
Žodžiu, man prieš pat šventes atkeliauja elektroninis laiškas, tai yra 2 dienos iki kūčių, ar ne, atkeliauja elektroninis laiškas iš antstolių kontoros. Antstolė Virginija Meškauskinė, Irmantas Gaidelis ir man siunčia jų pavaduotoją Margarita Čiurkina. Jinai atsiunčia man, reiškia, Vilniaus apylinkės teismo sprendimą, kad aš turiu tenkinti Šviniaus reikalavimą, trinti jo ten nurodytus tuos epizodus. Tiksliau sakant, ištraukas, bet tai reiškia, kad tu trindamas ištrauką, tugi nepaliksi. YouTube'as nėra tokia platforma, kur tu galėtum perredaguoti kažką pridėti prie įrašyto video ar panašiai, ar permontuoti jį. Ten yra galimybė trinti, bet jeigu tu ištrini gabalą video, viskas, jisai jo žiūrėti nebeįmanoma, jisai subyra. Tai reiškia, kad tu turi išimti visą epizodą, jeigu tu jį išimi, tu jo atgal nebeįdėsi. Nes aš nesu YouTube'o platformo valdytojas, ar ne, platformos tai yra, aš nesu, tai nėra tas pats, kas būtų kokia nors mediateka, ar video biblioteka, ar portalas, ar panašiai, kur tu pats gali dėlioti, kas turi būti aukščiau, kas turi būti žemiau, tu gali išimti, tu gali įdėti tą pačią poziciją. YouTube'as visą tai sprendžia, YouTube algoritmai, jeigu čia idėja epizodą ir jį daug kas pasižiūrėjo ir tu paskui ištryniai, antrą kartą idėjas, tu jį palaidosi, niekas jo nežiūrės. Ar net tie patys žmonės antrą kartą nežiūrės epizodą ir Švinius bando tai ir padaryti. Jūs tą turite suprasti. Na, skambinu savo advokatui, sakau, Karoli, tokia yra, mano advokatas yra Karolis Rugys, sakau, tokia ir tokia situacija, ir tu man gali paaiškinti, nes ką tik tai teisėja priėmė sprendimą, kad tai būtų neteisėta, ar ne, kad tai yra neteisėtas prašymas, prieštaraujantis civilinio proceso kodeksui, kad tai yra, nu, tai yra absoliučiai nelogiška. Jisai atsako man labai greitai, sako, aš prisijungiau prie mūsų bylos, ten tikrai nėra jokių naujų duomenų. Taip pat aš matau, kad šita byla turi visiškai kitą numerį. Greičiausiai čia jau nebėra nei ta pati byla, nei ta pati teisėja. Aš sakau, gerai, tada mums reikia aiškintis. Na, sako, gerai, aš dabar rašau prašymą, kad mums leistų susipažinti su byla. Dar kartą aš priminsiu, tam, kad žmogus šiaip jau prašytų kažkokią, na, ginčytų kažkokią viešai paskelbtą informaciją, prašytų ją paneigti ir panašiai, pirmiausia, jisai turi kreiptis į tos informacijos autorių ir skleidėją. Jisai turi raštu informuoti, atsiųsti paneigimą. Jeigu aš nežinau, kaip aš ją galiu paneiginėti, Švinius to nepadarė. Antras dalykas, na, jeigu jis jau kreipėsi į teismą, bet kuriuo atveju mes turėtume nagrinėti, pateikti argumentus, ar ne? Na, viskas baigėsi labai paprastai. Kūčių, vieną dieną, čia 2 dienos prieš kūčias tai prasideda. Viena diena prieš kūčias rytą į mano duris skambutis, ar ne? Duris atidaro žmona, čia aš irgi noriu pabrėžti, tai yra pandemija, ar ne? Tai yra laikotarpis, kai visi pareigoti dirbti nuotoliniu būdu, mes ten pykstam ant prezidento, kad jisai dukrą savo pasikvietė ir sakom, ar tai galima, ar ne, čia kažkas rašo, kokie neatsakingi verslininkai, nes savo kaimo turizmo sodybas, nežinau, nuomoja tiem, kurie ten švenčia kelio šeimos susirinkusios. Ir staiga pas mane ateina antstolės padėjėja Margarita Čiurkina ir mano žmona sako, ko aš jums galiu padėti, kažką reikia paimti, ne, man reikia jūsų vyro, aš ateinu. Tai aš nieko tavęs ir nekaltinu, pakalbėti norėjau mandagiai. Mes pasikalbome, iš tikrųjų aš pasakau, kad atsiprašau, bet aš tikrai nieko nepasirašinėsiu, aš nežinau teisinių pasiekmių mano parašų, mes esam viską gavę elektroniniu paštu ir mes į tai reaguojam, mes esame jau paprašę teismo susipažinti su byla. Na, antstolės padėjėja man sako, kad nesvarbu, jūs čia turite vis tiek vykdyti tą sprendimą, aš sakau, tada jau geriau mokėti baudas, na, žodžiu, jinai paaiškina, kad yra tik tai tarpininkė, aš ją nukreipiu pas savo advokatą, nes bet kuriuo atveju jisai turi visus įgaliojimus veikti. Aišku, aš iš karto pats skambinu advokatui, aš klausiu, na, pirmiausia, ar iš tikrųjų pas visus pandemijos metu antstoliai važinėja, sako, kad tikrai ne pas visus, tai pasijaučiau šiek tiek išskirtinis. Čia toks, aišku, mažas pokštas, matyt, žmonės tiesiog dirba savo darbą. Bet kitas dalykas, kuris man buvo žymiai svarbesnis, tai kasgi su ta byla. Man yra paaiškinama, kad mes dar neturime galimybę su ja susipažinti. Galų gale vakare aš gaunu šitą bylą ir klausimų iš tikrųjų kyla labai labai daug. Nes tai yra, nes pasirodo, kad tai yra tikrai visiškai atskiras teisėjas. Švinius kreipėsi dėl mano paskutinio epizodo. Tai yra, aš visiškai nejokauju, kad jis dabar kreipsis, kaip ir žadėjo užmėtyti mane ieškiniais, kreipsis po kiekvieno epizodo. Pratėtų. Jeigu kiekvieną kartą bus skiriamas naujas teisėjas, pradedamas naujas procesas, reikia suprasti, kad nei aš, nei bet kas kitas čia neatsilaikys. Nes tada yra klausimas, kas turi daugiau pinigų. Nes jeigu tu turi eiti pas 3 ar 4 ar 5 atskirius teisėjus, iš principo dėl tų pačių klausimų, įsivaizduokit, kokios yra laiko sąnaudos, kiek kainuoja tavo teisininko paslaugos ir taip toliau ir panašiai. Galų gale, kiek apkraunami yra teismai, taip kad aš nelabai suprantu, kodėl tie ieškiniai nebuvo sujungti.
Dar svarbiau, iš tikrųjų, taikoma yra beprecedentė tokia priemonė, kuri yra taikoma tik tai kraštutiniais atvejais. Tai yra suvaržyta mano žodžio laisvė, minties laisvė, man yra sakoma, teismas iš karto mane įpareigoja be jokio svarstymo, be jokių atsakymų ištrinti epizodą. Tai reiškia, kad jeigu aš tai padaryčiau, kiekvieną kartą, kai aš įdedu naują epizodą, Švinius gali kreiptis į teismą ir aš suprantu, kad aš galiu vėl be jokio svarstymo būti įpareigotas ištrinti epizodą. Bet pats svarbiausias dalykas, aš negaliu net pasakyti, kodėl ieškinys neprijungtas, nes ieškinio nėra. Nėra jokio ieškinio. Mes pradedam aiškintis, Švinius net nesikreipė su ieškiniu. Tai yra jo advokatai surašė, kad žiūrėkit, mes planuojame per 2 savaites pateikti ieškinį, o dabar mes prašome, kad šitas epizodas būtų ištrintas dėl to, kad mes manome, kad tenai yra Švinius garbė ir orumą pažeidžianti informacija. Aš atsiverčiu pažiūrėti, kokia ten yra informacija. Aš ten kalbu apie labai daug dalykų. Aš ten kalbu apie, pavyzdžiui, tai, kad Švinius bendrauja su Boratinsku, kuris dabar atlikinėja bausmę iki gyvos galvos. Aš ten kalbu, kad jisai lankosi Pravieniškių kolonijoje, ar ne? Aš tenai kalbu apie labai daug asmenų, aš tenai kalbu, kokiam kontekste tai yra kalbama, aš kalbu apie policijos informaciją, kad 2001 metais po rezonansinio 4 žmonių nužudimo Švinius skambina Lietuvos ryto žurnalistas Arvidas Lekavičius ir su juo derina straipsnio detales, ar ne, kad Švinius neįsižeistų. Tarsi, aš apie visą tai kalbu, apie tai nėra nei žodžio. Yra skundžiama, aš negaliu jums pasakyti kas, nes tokiu atveju aš pažeisčiau vėlgi teismo nurodymus. Bet ten yra skundžiama ne mano citata, ten yra skundžiama Arvido Lekavičiaus praktiškai pažodinė citata. Ir tenai yra skundžiami 3 mano klausimai, kurie yra pristatomi kaip teiginiai. Tai yra, aš sakau šitame video epizode, aš keliu klausimus, aš paaiškinu, kodėl aš juos keliu, aš dar daugiau epizode pasakau, aš nežinau, bet aš noriu atsakymų. Bet esminis dalykas, kuris mane visą laiką lydėjo ir kurį aš visą laiką girdėdavau, kad būtent Arūnas Pukelis Švinius palaiko ryšius su Marafonu, su Ričardu Boratinsku ir aš niekaip nesupratau, kodėl. Na, aš galvojau, galbūt tai yra įtakingos asmenybės, kurios vienaip ar kitaip stengiasi vienas laisvėje, o kitas užgrotų tą savo įtaką išsaugoti. Dabar aš jum atskleidžiau informaciją, kuri niekada iki šiol nebuvo atskleista. Tai yra, dar 2001 metais pareigūnai fiksuoja faktą, kad Arvidas Lekavičius, Lietuvos ryto žurnalistas, prieš rašydamas straipsnį, būtent apie tų 4 asmenų nužudymą, skambina arba kažkaip kitaip kontaktuoja su Arūnu Pukeliu, Švinimi, ir su juo derina, kad jisai neįsižeistų po to teksto pasirodymo. Aš manau, kad turbūt tai buvo Arūno Pukelio Šviniaus kontroliuojami telefoniniai pokalbiai, kurie ir leido padaryti tokias išvadas. 5 minutes later. Aš nežinau. Teismas įvertina, kad mano klausimai yra teiginiai ir teismas uždraudžia, man pareikalauja, kad aš ištrinčiau epizodą dėl to, kad tenai negalima naudoti Arvido Lekavičiaus teksto citatos, negalima užduoti 3 klausimų. Ir dar svarbiausias dalykas, teismas nurodo, kad per 14 dienų, jeigu Švinius nepateiks ieškinio, tokiu atveju laikinosios apsaugos priemonės bus nuimtos. Tai reiškia, kad jeigu tai Švinių net nereikia pateikinėti jokio ieškinio, ar ne? Arūnui Pukeliui Švinijui, o tiksliau sakant, jo advokatams pakanka tiesiog raštu kreiptis į teismą ir pasakyti, žiūrėkite, yra epizodas, mum atrodo, kad tai pažeidžia mūsų garbę ir orumą, mes galbūt ateityje pateiksime ieškinį, o galbūt nepateiksime, prašom dabar tą epizodą ištrinti. Ir teisėjas sako, gerai, aš dabar tą epizodą ištrinsiu. Na, kaip tai iš viso yra įmanoma, aš neįsivaizduoju, bet tai yra dabar teisinė realybė. Ir man atrodo, kad tai liečia tikrai ne tik tai mane. Kodėl jūs meluojate žmonėm? Dabar žiūrėkit, na, pereikim prie dar vieno klausimo. Jūsų pateikti faktai netitinka tikrovės. Na, jūs meluojate žmonėms, kurie moka atlyginimus jums. Pone Vaitkau, žurnalistai kelia klausimus, jūs juos atsako. Žiūrėkit, dar vienas yra klausimas. Po kiekvieno jūsų straipsnio, po kiekvieno jūsų, nežinau, reportažo įdėto į tą pačią kažkokią mediateką arba po YouTube kanale pasirodžiusio video, kuris nepatinka herojui, o tai visą laiką bus tyrimai, ar ne, koks nors Narkevičius galės tai daryti. Klausimas gana rimtas. Arba tai bus koks nors verslininkas susikompromitavęs, ar ne. Neseniai gavau tokį labai dedikuotą ir asmenišką sveikinimą, kurį per Klaipėdos teismą atsiuntė toks veikėjas Vladimiras Stefanovas. Ir tai yra ieškinys. Arba koks nors oligarchas. Taip, aš skyriau tos 900 tūkstančių jo politiniai kampanijai ir veiklai finansuoti. Jie galės elementariai
kreiptis į teismą ir net nepateikti ieškinio. Jie sakys, žiūrėkite, tai informacija mane kompromituojanti ir pažeidžianti mano garbę ir orumą, aš reikalauju, kad jūs ištrintumėt ją, o paskui mes išsiaiškinsim. Galbūt aš net ieškinio nepaduosiu per 14 dienų, o jeigu paduosiu, tai tada galbūt mes ten metus truks procesas, per tą laiką viskas bus ištrinta, po to galbūt bus jau nebeaktualu. 2020 metų birželio 22 dienos YouTube kanale Skirmantas Malinauskas aštriai ir neadekvačiai gal ir netgi pasakyčiau, nepagristai kritikuoja Lietuvos futbolo federaciją ir federacijos prezidentą Tomą Dalinevičių, tai yra mane. Tai yra ištrauka iš Visuomenės informavimo etikos asociacijos posėdžio. Čia kalba Tomas Danilevičius, Lietuvos futbolo federacijos prezidentas, ir jisai sako, kad jam nepatinka, mano cituoju, aštri kritika jam. Šiaip jau visi asociacijos posėdžiai yra vieši, tik tai uždari yra pasitarimai dėl sprendimų. Šitas posėdis vyko nuotoliniu būdu. Zoom platformoje, na, man svarbu ne komisijos nariai, man yra svarbiausia Tomas Danilevičius, Algimantas Šindeikis ir aš, nes būtent šių ponų dėka aš atsidūriau šiame posėdyje ir manau, kad galiu panaudoti keletą citatų tam, kad iliustruočiau savo mintis. Taigi, pirmiausia, pradėkime nuo pradžios ir iš karto šokime į pabaigą. Tomas Danilevičius mano, kad aš, na, jį įžeidžiau, ar ne, dėl to, kad per aštriai kritikavau. Nežinau, man asmeniškai visą laiką atrodo, kad kritika neturėtų būti tas dalykas, kuris labai įžeidžia, bet pats svarbiausias dalykas yra, aš dariau epizodą apie Švinių, ne apie Tomą Danilevičių. Tai, kad jis yra šiuo metu šalia šito žmogaus ir kad tas žmogus yra už jį įtakingesnis, na, čia yra Tomo Danilevičiaus problema, bet ne mano. Kas čia vanelina? Taigi mus įmetė konteinerį, kaip mūsų yra. Prikinį prašvinkusios mėsos konteinerį. Aš tai sakau ir rodau tik todėl, kad jūs suprastumėte, kad jeigu Tomas Danilevičius būtų kreipęsis ne į Visuomenės etikos informavimo asociaciją, o pavyzdžiui tiesiai į Vilniaus apylinkės teismą ir pasakęs, kad žiūrėkite, tai žeidžia mano garbę ir orumą. Yra labai dideli šansai, kad pavyzdžiui tas pats teisėjas būtų mane įpareigojęs ištrinti mano pirmąjį epizodą, kurį pažiūrėjo dabar daugiau negu 400 tūkstančių, aš negaliu sakyti žmonių, tai yra 400 tūkstančių peržiūrų, bet tai yra 100 tūkstančių žmonių. Dabar esminis klausimas, pasižiūrėkite, kuo viskas pasibaigė. Štai čia yra Lietuvos futbolo federacijos išplatinta informacija, tai yra Tomo Danilevičiaus komentaras po Visuomenės informavimo etikos asociacijos sprendimo. Čia kažkodėl neįvadinama yra komisija. Ir jūs patys matote, situacija labai paprasta, apgailestauju dėl tokio sprendimo. Asociacija atmetė Lietuvos futbolo federacijos pretenzijas man ir tiesiog nustatė, kad man negali būti keliami tokie patys reikalavimai kaip žurnalistui, vien dėl to, kad aš nesu žurnalistas. Aš nesinaudoju jokiomis žurnalistų lengvatomis. Jūs netrukus išgirsite, ką man sako tas pats Arūnas Pukelis Švinius, kuriam aš paskambinu. Dar daugiau, jeigu ne jo žodžiai, kad galiu dėti įrašą, kur tik tai noriu, tai yra citata, aš net įrašą panaudoti negalėčiau dėl to, kad aš jam skambinu kaip privatus asmuo. Todėl iš manęs, kaip iš video blogerio, reikalauti to paties kaip į žurnalisto yra tiesiog neįmanoma. Bet dar svarbiau yra, kuo grindė savo pretenzijas Tomas Danilevičius ir kaip į jas atsakiau aš. Lietuvos futbolo federacijos prezidentą renka Lietuvos futbolo visuotinis susirinkimas, kuriame yra 95 teisę turintys nariai. Ir vienas iš jų, tik tais vienas iš jų yra Arūnas Pukelis. Tai manau, kad čia tikrai netitinka tikrovės. Jo komitetas yra iš principo atsakingas už lėšas, maža to, į savo laiku yra futbolo stadionai, akcinės bendrovės valdančios visą Lietuvos futbolo federacijos turtą valdybos pirmininkas. Arūnas Pukelis Švinius yra esminis žmogus futbolo federacijoje. Tai pakartojau ne aš, tai pakartojo turbūt 10 pagrindinių apžvalgininkų ir tai įrodinėjau 8 savo epizodais. Galima būtų suprasti, kas sukėlė daug klausimų. Aš išvardinau jo pareigas, aš išvardinau jo įtaką, aš išvardinau per kokius žmonės jis tą įtaką daro, mes matėme sprendimus. Šiuo atveju yra akcentuojamas kitas dalykas, kad mūsų įstatai numato kitaip. Įstatai yra formalus dalykas, jūs puikiai suprantate, kad galima turėti milžinišką įtaką, net nebūnant iš viso organizacijų. Čia aš labai noriu akcentuoti du dalykus. Tai pirmiausia, na, mes negalime kalbėti, kad tiesa yra tai, kas yra užrašyta kažkur popieriuje. Tik tai tai. Na, prisiminkite, pavyzdžiui, komunistų partijos ten centro komiteto plenumo suvažiavimus, kuriuose buvo svarstoma, ar jau mes aplenkėm Ameriką, ar neaplenkėm. Ir tai atrodo šių dienų akimis visiškai absurdiškai. Nesvarbu, ką sako koks nors atsakingas sekretorius generalinis, ar ne, kuris sako, va jau dabar tuoj aplenksim už 5 metų, arba gyvensim komunizme už 5 metų. Visi gi mato, kaip yra realybė.
Ir kalbėti apie tai mes turime teisę. Suprantate? Mes turime teisę. Va čia yra knyga, kurią aš gavau dovanų. Jinai vadinasi Džordžo Orvelo citatos, geriausios citatos iš jo knygų apie tiesą. Pasižiūrėkite, ar jūs įskaitysite citatą, kuri užrašyta raudonomis raidėmis. Laisvė, tai laisvė sakyti, kad 2 plus 2 yra 4. Jei tai pripažįstama, visa kita aišku savaime. Tai yra ta pačia akimirka, kai mes pradedame sakyti, kad Šviniaus įtaka apibrėžiama pagal tai, kaip yra numatyta futbolo federacijos įstatuose, tu supranti, kad mum neleidžiama sakyti tiesos, nes mes visi puikiai suprantame, kad jo įtaka yra žymiai, žymiai didesnė. Antras dalykas, kurį aš labai labai noriu akcentuoti, tai yra, kad šitas Visuomenės informavimo etikos asociacijos posėdis buvo vienintelis teisinis procesas iki šiol, kuriame aš galėjau pateikti savo poziciją ir kurį iš esmės aš laimėjau dėl to, kad futbolo federacijos prezidentas apgailestauja, jog jų pretenzijos man buvo atmestos. Aš nebuvau įvertintas kaip žurnalistas, aš esu videoblogeris. Tai, kas vyksta Vilniaus apylinkės teisme į ieškinį, vienintelį Šviniaus ieškinį, aš dar turiu keletą dienų atsakyti, mūsų atsakymas jau yra paruoštas, dėl to aš galiu labai kompetitingai kalbėti apie tai, kokios yra jo pretenzijos, koks jo pretenzijos svoris, ar ne, kaip aš ją vertinu, bet antras dalykas, tas antras procesas, kuriame jau yra išduotas vykdomasis raštas, kuriame man jau skirta finansinė sankcija, nes aš turėsiu apmokėti visą antstolių darbą, kur man greičiausiai bus skiriamos baudos už teismo sprendimo nevykdymą, ten net nėra ieškinio, ten nėra apskritai jokios galimybės man pasisakyti. Štai čia yra Šviniaus advokatų raštas, tai net nėra ieškinys. Aš paslėpiau teiginius, dėl kurių prašoma ištrinti epizodą. Aš tiesiog noriu jums atkreipti dėmesį į du dalykus. Pirmas dalykas yra dar viena citata, kurios aš neįdėjau. Ta citata yra jau jums parodyta. Tai yra Arvydo Lekavičiaus citata, kurią galima viešai rasti ir portale Delfi, kuris perspausdino Lietuvos ryto straipsnį. Galima lygiai taip pat rasti ir archyvose 2001 metų Lietuvos ryto. Aš nežinau, kaip aš galėčiau ir kodėl aš turėčiau ją trinti, man jos net slėpti nereikėjo, nes man reikėjo nieko sakyti. Jūs ją galėjote tiesiog perskaityti, nes jinai yra prieinama viešai. O čia yra dalykai, kuriuos aš paslėpiau vien dėl to, kad nebūtų formalaus preteksto vėl teisėjui išleisti vykdomai raštą antstoliam, kad ir šitą epizodą aš turiu nedelsiant ištrinti. Taigi jūs matote, aš paslėpiau teiginius, bet aš nepaslėpiau skirybos gramatikos ženklų pabaigoje. Tai yra patys Šviniaus advokatai. Šifruodami jie sudeda klaustukus. Ir čia patrašo, atsakovas šios kaltinimus viešai skelbia kaip neginčiamus faktus. Tai yra absurdas ir tai yra marazmas. Kol šitas video kabo, aš galiu įrodyti, kad aš jų neskelbiu kaip neginčiamus faktus. Jeigu aš ištrinčiau, aš to įrodyti nebegalėčiau. Vien dėl to aš trinti nebegaliu. Jūs galite nueiti ir pasižiūrėti. Švinius neginčia nei vieno mano teiginio, jis ginčia tai, ką aš keliu kaip klausimą. Aš suprantu, kad tai yra tikrai aštrus klausimai, kad tai klausimai susiję su sunkiais nusikaltimais, bet jis jau buvo kaltintas. Pavyzdžiui, jis kurą Bertašius jau buvo kaltinti tuo, kad sukurstė asmenį uždegti kioską, uždegti agavą, agavos gaisro metu žuvo moteris, ten dirbusi sargė, savininkės mama, vien už tai, kad agava nemokėjo jiem duoklis. Aš jau nekalbu apie žuvusius arba bežinios dingusius asmenis ir šitie nusikaltimai taip pat buvo siejami su Švinių grupuote. Aš tiesiog bandau paaiškinti, kad tai nėra eilinis žmogus, apie kurį aš kalbu. Aš pasakiau Šviliui, Gaidriui, pradėjo skambinėti man. Aš tiesiog noriu paaiškinti keletą dalykų. Pirmiausia, kuo aš remiuosi apskritai kaip žurnalistas. Aš remiuosi pirmiausia šaltiniais. Tai yra, aš daug kartų buvau Tauragėje. Aš kalbėjau su teisėsaugos pareigūnais ir buvusiais, ir esamais. Aš kalbėjausi ir su verslininkais, su nukentėjusiais asmenimis. Pats svarbiausias dalykas, Švinius tą puikiai žino, aš kalbėjausi ne su vienu, o su keliais asmenimis, kurie buvo arti jo, kurie yra iš nusikalstamo pasaulio ir kurie man suteikė labai labai vertingos informacijos. Pavyzdžiui, toks dalykas kaip agavo sudeginimas man praktiškai yra aiškus labai labai detaliai ir tą informaciją aš pertikrinau iš pačių įvairiausių šaltinių. Kitas dalykas, ar ne, tai yra informacija, kurią aš gaunu, kur yra operatyvinio pobūdžio, kurią aš gaunu iš šaltinių, bet aš ją galiu tikrinti. Taip pat lygiai elgiasi Bellingcat arba Insider arba bet kurie kiti, nežinau, tiriamosios žurnalistikos atstovai, aš nesu žurnalistas, bet ką aš galiu padaryti, gavęs tokią informaciją. Pirmiausia, aš ją tikrinu su tais faktais, kuriuos aš jau žinau, atitinka ar skiriasi. Na,
išsiaiškinti, ar tai yra klastoti ar ne. Antras dalykas, aš visą laiką žiūriu, ten yra, na, pavyzdžiui, tokios detalės, kaip, pavyzdžiui, asmens kodai. Aš turiu galimybę paskambinti ir paklausti, ar tavo asmens kodas ar toks ar ne, tu esi minima šitoje pažymoje. Man patvirtina žmogus, kad jo asmens kodas toks, reiškia, aš žinau, kad tai iš tikrųjų yra pažyma, kurioje yra tiksli, autentiška informacija, aš ją galiu naudotis. Jo labiau aš visą laiką vertinu šaltinį, kuris tą pažymą suteikė, ar jisai patikimas, ar jisai galėjo teoriškai tokią informaciją turėti. Taip, kad aš tikrai atlieku namų darbus labai, labai rimtai. Aišku, yra ir oficialų šaltiniai, apie kuriuos mes daug kartų kalbėjome, kuriais aš taip pat remiuosi, tai yra patys, na nežinau, populiariausi ir lengviausiai prieinami šaltiniai. Tai pirmiausia yra ta pati žiniasklaida. Daug kas yra likę, sakykime, ar portaluose, jūs matėte ir dabar aš cituoju, pavyzdžiui, 2001 metų tekstą, bet yra dar senesni tekstai arba kai kurie tekstai, kurie neišlikę. Tai aišku, aš tada einu į bibliotekas arba ieškau tų žmonių, kurie turi šitų tekstų, ar ne? Ir jūs matote, kad šitų tekstų aš turiu tiesiog ir popieriniam variante ne vieną ir ne du. Toliau yra turbūt pagrindiniai mano oficialų šaltiniai, kuriais aš labiausiai remiuosi. Tai yra garsioji Šviniaus byla. Vėlgi, tai yra byla, kuri, na, jūs matote, nežinau, aš galbūt visos jos nerodysiu, jūs matote, čia yra ir figurantai, ir visi epizodai, tai yra tikrai, jinai netrodo galbūt taip įspūdingai, kaip Šviniaus byla atsiusta man ieškinys, ar ne 4 kg, bet čia yra informacijos 100 kartų daugiau negu tenai. Ir būtent jie aš remiuosi ir aš nežinau, ar teisėjas su tuo susipažinusi, ar teisėjas su tuo susipažinęs yra, bet aš nemanau, kad yra sąžininga man iš viso neduoti teisės atsakyti. Na ir kiti dalykai jau yra mano surasti, kurie yra labai labai svarbus. Pirmiausia, tai jūs jau matėte, tai yra ta informacija, kuri atėjusi iš Vokietijos. Vokietijos teisėsaugininkai labai ilgai tyrė Pukelio Šviniaus veiklą, dėl to, kad jie jį sulaikė kartu su Kura ir Jėgėla ir 250 tūkstančių svarų automobilyje. Čia kas? Tai mano asmeniniai pinigai. Dokumentais pagrįst galėsit? Sulaikė juos Vokietijoje, prasidėjo byla, ar ne? Mes kalbam po to, kad Švinius pradeda teikti informaciją, tampa informatorius ir taip toliau. Beje, šito epizodo jis neginžė, šitų faktų jis neginžė. Nors man atrodo, kad mes turėtume aiškintis irgi viską labai kompleksiškai, tą ir darysim, jeigu teismai man mažiausiai bus interesuoti arba netrukdys. Čia yra dalykai, ta prasme, ta byla yra įslaptinta, bet man pavyksta susirinkti iš bylos dalyvių informaciją, taip pat padedant mano šaltiniams, kuri aiškiai rodo, kad Arūnas Pukelis Švinius buvo nuteistas už pinigų plovimą, aš jau daug kartų aiškinau visus tuos dalykus, aš nebeksikartosiu. Bet yra dar viena byla, kurios Arūnas Pukelis Švinius nenumanė, kad aš ją pasieksiu, o aš ją pasiekiu. Ir jinai nėra slapta. Aš kartoju, jinai nėra slapta, jinai yra vieša. Ir štai čia yra tos bylos medžiagos kopijos, irgi su apostiliam ir taip toliau. Taip, Rimuk. Galbūt Švinius ir prisimins, tai yra, iškart pasakysiu, tai yra kito žmogaus, tokio Rimo Gajausko byla, apie jį informaciją taip pat galima rasti. Man su Rimu Gajausku teko bendrauti ir ne vieną kartą. Iš jo aš gavau dalį informacijos, kurią paskui tikrindavau kitais šaltiniais, bet šita informacija iš jo bylos yra vieša ir mes be jokios abejonės galėsime gauti jos žymiai daugiau. Pas jūsų nieko gyvenime nebus jokių pokyčių. Pokyčių bus, tikrai bus ir tų pokyčių jau yra. Kodėl tai pyksta Arūnas Pukelis Švinius, kodėl jis meta tiek daug resursų. Na, pavyzdžiui, dėl to, kad jo medžioklė sustojo ir sustojo ne dėl karantino, o sustojo dėl to, kad įtakingi ir svarbus jam žmonės nebenori važiuoti pas jį. Nes yra rizika, kad apie juos bus papasakota, nes yra rizika, kad kažkas apie tai praneš man, o aš nebijosiu kalbėti. Dėl to, kad žmonės kitai pradėjo žiūrėti į kriminalą. Na, pavyzdžiui, tame pačiame futbole. Kad tai nėra savaime suprantamas dalykas, kad žmogus, kuris buvo organizuotos nusikalstamos grupės vadovas, kuris yra nekartą teistas, ateina ir tampa viceprezidentu. Ar ne? Tai jau yra pokyčiai, kurie yra labai labai dideli. Dabar klausimai, kuriuos mes turime išsispręsti, yra teisiniai klausimai. Ir aišku, dabar aš sprendžiu savo išlikimo klausimą, kalbu apie savo YouTube kanalą ir savo Patreon paskyrą. Kai jūs skaitėte šio video pavadinimo, jūs matėte, kad ten buvo užrašytas, kad tai yra paskutinis epizodas. Ir tai nėra melas. Tai yra paskutinis epizodas šiais metais. Tačiau aš tikrai sustoti nežadu. Aš tęsiu tą teisinę kovą, mes dar pasikalbėsime apie teismo sprendimo motyvus, nes man yra labai labai svarbu įdėti tai tiem žmonėm, kurie labiau linkia gilintis. Galbūt tai nėra įdomu visiems,
Bet tiem žmonėm, kurie gali susidurti su tokiom problemom, man atrodo, kad tai turėtų būti įdomu. Štai čia yra Vilniaus apylinkės teismo teisėjo priimtas sprendimas. Tai yra jo argumentacija. Apie ieškovų argumentus kalbėti apskritai netenka dėl to, kad jie nepateikė ieškinio ir viskas, ką jie yra parašę, tai yra, kad mano teiginiai pažeidžia Arūno Pukelio Šviniaus garbę ir orumą, mano teiginiais jie vadina mano klausimus, jūs tą jau matėte, vėlgi aš noriu pabrėžti, klausimai yra klausimai, tai nėra teiginiai, tai nėra fakto konstatavimas, aš tą labai aiškiai esu suformulavęs ir savo epizode, kurį prašoma ir dabar jau reikalaujama ir nurodoma ištrinti, bet lygiai taip pat jie teigia, kad Arūnas Pukelis Švinius niekada nėra nubaustas už arba kaltintas tuo nusikaltimu, apie kurį aš kalbu. Tai aš tik tai priminsiu, kad Arūnas Pukelis Švinius niekada nebuvo nuteistas, pavyzdžiui, už vadovavimą organizuotai nusikalstamai grupuotai, bet mes puikiai žinome, kad tai buvo, mes tai žinome iš Tauragės istorijos, iš žmonių, kas yra Šviniai, mes lygiai taip pat tai žinome iš policijos operatyvinės medžiagos, kurią arba procesinių dokumentų ne kartą esu jais pasidalinęs skirtingose kontekstuose ir esu pasiruošęs tą padaryti dar kartą teismuose be jokių problemų. Šiuo atveju, kadangi nėra ieškinio ir nėra ką kalbėti apie ieškovus, man buvo svarbiau teismo nuomonė ir teismo argumentacija. Ir va čia yra labai įdomu, jeigu jūs čia neprarasite kantrybės ir neišjungsite šito video, aš jūs sveikinu, reiškia, jūs iš tikrųjų esate, na, bent jau už vidutinį lietuvį tikrai protingesnis, nes aš manau, kad daugelis net nežiūrės šito epizodo, už žmonių, kuriem tai sunkiau suprasti, taip pat aš manau, kad daugelis iki šitos vietos atėję tiesiog išsijungs ir keliaus žiūrėti lengvesnio turinio, bet jeigu jūs liksite, patikėkite manim, ir man tai yra svarbu, bet lygiai taip pat ir jūs praplėsite savo akiratį. Taigi, tiesiog pasiklausykite, ką rašo teisėjas. Nagrinėjimo atveju iš ieškinio turinio matyti, kad ieškinyje aiškiai suformuluotos ieškinio pagrindas ir dalykas, detaliai išdėstytos faktinės aplinkybės, kuriomis grindžiamas reikalavimas pateikti ieškinio reikalavimus tikėtinai pagrindžiantis įrodymai, kurių įrodomoji vertė gali būti nustatyta tik nagrinėjant civilinę bylą iš esmės, o ne pradinėje civilinės bylos nagrinėjimo stadijoje. Taškas. Nėra ieškinio. Apie kokį ieškinį kalba teisėjas? Tai yra teisėjas rašo, kad iš ieškinio turinio matyti, kai ieškinio apskritai nėra. Kai aš tai pamačiau, mano klausimas yra, ar tikrai aš turėčiau trinti savo epizodą, neišsiaiškinęs apskritai, kas čia turima galvoje. Nes pažiūrėkite į kitą sakinį. Atsižvelgęs į tai, teismas sprendžia, kad šioje civilinės bylos stadijoje, sprendžiant laikinųjų apsaugos priemonių taikymo klausimą, kai ginčas dar nėra nagrinėjamas iš esmės, nėra pagrindo konstatuoti, jog ieškovės tikėtinai nepagrindė pareikšto ieškinio reikalavimų. Kokios ieškovės? Toks jausmas nėra jokių ieškovių, yra ieškovas ir atsakovas. Ieškovas yra Arūnas Pukelis, atsakovas yra Skirmantas Malinauskas. Toks jausmas, kad šita pastraipa kaip ir nėra ieškinio. Jinai yra paimta iš kažkokios kitos bylos, nukopijuota, įdėta čia ir visiškai net neadaptuota šitai bylai. Tai matosi ir iš antros pastraipos, pasižiūrėkite. Šiuo atveju byloje yra pareikštas prevencinis ieškinys, jis nėra pareikštas. Ir čia toliau aiškinama, kas yra tas prevencinis ieškinys ir taip toliau. Na ir aš dabar jau nebegaišiu laiko, nes man atrodo, kad tikrai bus labai labai sudėtinga išsaugoti jūsų dėmesį, bet man buvo svarbiausias dalykas. Taigi, į kokį teismo sprendimą, į kokią teismo praktiką apeliuoja teisėjas priėmęs štai tokią nutartį mane įpareigojančią ištrinti mano epizodą. Ir čia būtent kalbama yra apie pirmiausia apie aukščiausio teismo civilinių bylų skyriaus sprendimus, ar ne, bet čia yra pirmiausia kalbama štai apie šitą sprendimą 2009 metų, ar ne? Kodėl tai yra labai svarbu? Nes teismas sako, pažymėtina, kad laikinosios apsaugos priemonės turi užtikrinti teismo sprendimo įvykdymą, jeigu ieškinys būtų patenkintas, bet nesutapti su pareikštais reikalavimais, tai yra ieškinio dalykų. Akivaizdu, kad Arūnas Pukelis Švinius reikalauja manęs trinti šitą epizodą ir tai visiškai laikinosios apsaugos priemonės visiškai sutaps su jo ieškiniu, jeigu jis apskritai tokį ieškinį pateiks. Ir čia man buvo klausimas, kuogi tai argumentuos teismas. Teisėjas tai argumentuoja tuo, tačiau tam tikrais atvejais tarp jų prevencinio ieškinio atveju teismas gali taikyti tokias laikinąsias apsaugos priemonės, kurios iš esmės gali sutapti su ieškinyje pareikštais reikalavimais. Štai čia ta byla. Ir aš ją susiradau pasižiūrėti, apie kągi ten kalba. Konkrečiai tai yra ši Lietuvos apeliacinio teismo byla 2009 metų Liepos 23 dienos. Na, pirmiausia, aš matau, kad kolegijai vadovavo ir pranešėjai buvo mano dėstytojas Artūras Driukas,
Tikrai labai džiaugiuosi, žinau, kad tai yra žmogus, kuris yra labai labai kompetentingas iš savo teisės studijų, turbūt iš civilistų labiausiai prisimenu Vytautą Pakalniškį ir Artūrą Driuką. Tiesiog žmonės, kurie tikrai turėjo kuo pasidalinti ir daug ko išmokė, tai dabar galiu bent jau jų suteiktą žinias panaudoti savo gynybai. Ir čia yra kalba tikrai ne apie garbę ir orumą, apie visai kitokius dalykus, tai yra iš tikrųjų klausimas susijęs su patalpų nuoma. Nes yra Galinta ir partneriai, bei Kauno Vitingas ir Galinta ir partneriai prašo, kad bendrovė būtų uždrausta pernuomoti trečiam asmeniui patalpas tol, kol vyksta ginčas. Ar ne? Tai iš tikrųjų viskas labai paprasta, tikrai žymiai paprasčiau negu kalba apie garbę ir orumą. Ir čia teismas konstatuoja, kad iš tikrųjų gali, na, pradėkime skaityti nuo čia, teismas gali taikyti tokias laikinąsias apsaugos priemonės, kurios iš esmės gali sutapti su ieškinyje pareikštais reikalavimais. Tačiau tokie atvejai yra išimtiniai ir susiję su negalimumu kitokiu būdu užtikrinti teismo sprendimo įvykdymą. Tai yra šiame konkrečiame sprendime teismas pats konstatuoja, kad tai yra tik išimtiniai atvejai. Labai paprastai sakant, reikia suprasti, kad apskritai toks dalykas kaip laikinosios apsaugos priemonės civilinėje teisėje atsirado daugiausia kalbant apie turtinius santykius. Ar ne? Ir būtent tai matosi labai gerai iš Vilniaus apylinkės teismo teisėjo aiškinamojo rašto, tos motyvacijos savo sprendimo, dėl to, kad jis tenai nenurodo garbės ir orumo gynybos bylų, bet, pavyzdžiui, jis ten nurodo net tris bylas, kurios yra susijusios su įmonių bankrotais ir bankrotų administratoriais. Tai va tokiais atvejais be jokios abejonės, jeigu ateina, sakykime, bankrotų administratorius, jisai mato, kad įmonė turi kažkokius ten kreditorinius įsipareigojimus arba atvirkščiai tai įmonei kažkas yra skolingas, jisai gali prašyti teismo, kad būtų užtikrinta, jog tas žmogus negalės tą, nežinau, turtą valdomą šiuo metu kažkam padovanoti, perrašyti, parduoti ir taip toliau. Jeigu iš tikrųjų žmogus yra skolingas, nežinau, 50 tūkstančių eurų, na, visiškai nieko keisto, kad teismas gali priimti sprendimą, kol vyksta teismo procesas, pavyzdžiui, areštuoti jo namą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jis jame galės gyventi, galės jo naudotis, jokių problemų nekyla. Vienintelis dalykas, jis negalės jo disponuoti, negalės jo įkeisti, negalės parduoti, padovanoti ir taip toliau. Žodžiu, sudėtingos frazės, bet viskas yra labai paprasta. Kai mes kalbam apie garbės ir orumo bylas, aš pirmą kartą girdžiu, kad būtų taikomos tokios laikinos apsaugos priemonės ir jos būtų taikomos tuo, kad aš turėčiau ištrinti nepatikusią informaciją. Na, tai yra beveik neįtikėtina, aš sakau, į tai turi būti kažkaip sureaguota. Antras dalykas yra irgi labai svarbus, tai yra teisės principas. Teismas gali tokias priemonės taikyti tik tai tokiu atveju, jeigu yra pavojus, kad kitų būdų nebus galima įvykdyti teismo sprendimo. Bet tokio pavojus visai nėra. Ir vėlgi, pirmoji Vilniaus apylinkės teismo teisėja, kuri šiuo metu būtent yra teisėja toje didžiojo byloje, aiškiai konstatavo, juodom baltu užrašė, kad tokio pavojus nėra, būtent dėl to buvo atmestas Šviniaus prašymas. Tai šitoje vietoje aš tiesiog bandau pasakyti, vėlgi, tai tie, kas mane dar žiūri, ne tiem, kam ta istorija yra įdomi, aš tikrai negaliu įvykdyti tokio sprendimo, kuris, na, prieštarauja, jisai prieštarauja ir mano moraliai, jisai prieštarauja sveikam protui ir aš esu 99,9% įsitikinęs, kad šitas sprendimas bus pakeistas aukštesnės instancijos teismo. Nes jeigu šitas sprendimas būtų priimtas kaip teismų praktika, tokiu atveju mes sugriautume, sulaužytume stuburą tam, kas jau šiuo metu yra. Tai reiškia, kad bet kuris asmuo, kuriam nepatiko straipsnis, laida arba koks nors YouTube video, jisai galėtų ateiti ir sakyti, taikykim laikinasias apsaugos priemonės, va yra Skirmanto Malinausko byla, tokia praktika jau yra suformuluota, ar ne, suformuota, ir mes dabar paimsime ir laikinai ištrinsime kokį nors YouTube video, o kaip paskui atstatyti, jeigu ten tu laimėsi tą bylą, arba net ieškinys bus nepatiktas, niekas paaiškinti negali. Dar vienas dalykas, kuris mane labai labai iš tikrųjų užgano, tai yra, kad apskritai mes kalbam apie temas, kurios yra sunkiai įkandamos teismam. Pavyzdžiui, man aišku, kodėl Arūnas Pukelišvinius visur manęs prašo arba reikalauja ištrinti epizodus. Aš tą visiškai suprantu. Bet pavyzdžiui, jeigu jau teisėjas net ir nusprendė galų gale, kad jisai nori imti ir ištrinti tą epizodą, nes niekaip kitaip pasielgti neįmanoma, kodėl jisai, pavyzdžiui, manęs neįpareigojo jį paslėpti.
Juk YouTube'as irgi turi tokią funkciją, tau nebūtina ištrinti epizodų. Tu gali jį padaryti private link arba unlisted, ar ne, ir jisai kažkuriam laikui bus paslėptas. Tai irgi yra labai labai nemalonu. Kodėl? Todėl, kad kūrėjas praranda savo auditoriją, todėl, kad kūrėjas praranda savo pajamas. Jūs puikiai suprantate, kad yra temos, kurios yra aktualios, jeigu tu jas mėnesiui paslėpsi, paskui jos bus niekam neįdomios, bet tai yra mažiau destruktyvu negu trinti, tačiau niekas to nesvarsto. Toks jausmas, kad yra visiškai naujas naujas dalykas ir teismam susiduriant su YouTube'u, susiduriant ne su žurnalistais, o su YouTube'o kūrėjais, toks jausmas, kad tai yra kažkas, kur praktika tikrai turės formuotis, bet aš labai labai tikiuosi ir labai labai norėčiau tikėtis vis dėl to, kad ta praktika bus formuojama žmonių, kurie tikrai išmano, kasgi tai yra per platformą, kurie savo gyvenime, nežinau, turėjo savo YouTube'o kanalą, bent jau vieną kokį nors ten video yra įkėlę, jie supranta, kaip visa tai veikia, kokios yra techninės galimybės, kad tu negali tenai iškarpyti tam tikrų vietų ir tikėtis, kad paskui video toliau funkcionuos, taip kaip tai gali padaryti portale, pavyzdžiui, paredaguoti kažkokį tekstą gyvų laikų ir taip toliau. Žodžiu, aš nežinau, kaip viskas susiklostės, bet aš padariau iš savo pusės viską, kad tiesa būtų apginta, taip pat, kad aš būčiau apgintas teisinėmis priemonėmis. Aš pamatysiu turbūt tik tai po kurio laiko, kokios bus pasekmės, akivaizdu, kad man jos bus pakankamai skausmingos, bet aš tam buvau nusiteikęs. Vėlgi, iš tų žmonių, kurie į mane, kurie man skiria paramą ar ne Patreon, jūs puikiai suprantate, aš neįsigijau nei naujo automobilio, aš neįsigijau nei, nežinau, kažkokių kitų dalykų. Ta prasme, visi tie pinigai, jie yra tam, kad aš galėčiau iš tikrųjų šitą kovą vykdyti. Taip kad ačiū jums labai už tai, kad jūs mane paremėte. Na ir liko tik tai paskutinis dalykas, tai yra Arūno Pukelio Šviniaus pokalbis su manimi telefonu. Kodėl aš jam iš viso paskambinau? Atsakymas labai paprastas. Man visi sakė, tu neišgirsti jo nuomonės. Aš sakiau, aš iš tikrųjų negaliu išgirsti jo nuomonės, aš nesu žurnalistas. Jeigu aš jam paskambinsiu, jis paprasčiausiai išsityčios, taip ir atsitiko. Pats blogiausias dalykas, kad aš net negaliu įdėti klausimų dėl to, kad mano klausimai yra susiję su teiginiais, kuriuos man uždraudė kartoti ir pirmoji teisėja ir dabartinis teisėjas. Jie yra ginčytini, natūralu. Aš skambinu ir klausiu tų dalykų, kuriuos Arūnas Pukelis Švinius ginčia. Bet nesvarbu, ko aš klausiu, jo visi atsakymai yra lygiai vienodi. Ir aš, pavyzdžiui, noriu paklausti teisėjo, vat pasiklausykite, jūs priėmėte tokį sprendimą mano atžvilgiu, o kaip elgiasi pats Arūnas Pukelis Švinius? Jis tą patį daro ir socialiniuose tinkluose, jis tą patį daro ir televizijos laidose ir jūs tą pamatysite, ar ne? Jisai viešai abejoja mano psichinę sveikatą, ar tai yra iš tikrųjų normalu. Jisai aiškina, kad aš esu kažkokiu korupcinio sąmokslo dalis ir taip toliau. Bet aš jam niekada neteikiau ieškinių, nes mano galva, jeigu jau mes aiškinamės kažką, mes turime tai daryti viešai. Tokiu būdu yra sprendžiami reputacijos klausimai. O teismai iš tikrųjų galėtų būti labiau užimti, na, kalbant apie Arūną Pukelį Švinių, bylomis, kurios būtų susijusios jau su nuo jo nukentėjusių asmenų gynyba, o ne su mano garbe ir orumu. Kai teismą teisė, aš jums psichinę analizę paprašysiu. Taip. Aš klausiu, taip ar ne? Psichiškai yra, nes jis psichiškai neteikia žmogus. Ne vyriškas išlaidas piliečių nekalbu ir visus teisinius dalykus komentuos teisinius. Jūs, ponas, esat labai mažas išraitelis, jūs esat politikų korumpuotas vienas iš atstovų. Tie, kurie futbole buvo, kurie vaginėjo pinigus, jūs esat vienas iš to. Jisai galbūt žmogus turintis, sakau, tam tikrų sveikatos problemų turintis, o aš manau, kad Lietuvoj aplamai teisingumą vykda teismai, o ne žmogus iš mėgamų. Tiesa yra svarbu.